Vieną kartą reikia pristatyti ir nuoširdžiai susimastyti. Politika, skandalai, kičias, kriminalai, kuo toliau, tuo daugiau, bet aš tam nepasirašau. Kartu mes galim keistis, augti ir neteisti, krypties mums tik tai reikia, pasaulį šiam besaikę. Man patinka praktiškumas, šio puslapio gyvumas, naujienų įdomumas, o dar geriau gilumas. Todėl mes galim veikti, padėti naujienoms kleisti, pozityvą ir motyvą, visišką alternatyvą. Balarama, prisijung ir tu, padėk mums auko tu. Balarama, prisijung ir tu, padėk mums auko tu. Labas visiems, aš esu Ieva Zasimauskaitė ir taip jau nutiko, kad jau ne vienerius metus esu pramogų pasaulyje. Ir norint išsilaikyti pramogų pasaulyje, tu ne visą laiką turi daryti tai, ką nori ir labai dažnai turi daryti tai, ką reikia. Bet aš sau pasakiau pačią pirmą dieną, kad aš nebūsiu tokia kaip visi ir darysiu tai, kas man patinka ir darysiu tai, ką aš noriu. Ta pati galėčiau pakalbėti apie internetinius portalus arba žurnalus. Labai retai gali rasti kažką, kas iš tikrųjų paliečia ir kas iš tikrųjų įkvepia. Ir prieš kelius metus aš sutikau žmonės, kurie sukūrė tokį portalą ir kurie dirbo tiesiog savanoriavimo principu be jokių pajamų ir per kelius metus jau užaugino visiškai nerealų internetinį portalą. Šis puslapis yra visiškai kitoks nei kiti. Tai yra kažkas labai prasmingo, gilaus ir pozityvaus. Balarama LT pereina į naują etapą ir jie nenori vaikytis tuščio populiarumo ir to padaryti neįmanoma be tuščių reklamų. Kadangi šis portalas nenori reklamuoti triusiukų, todėl puslapis gali išsilaikyti ir tam reikia visai nedaug. Principas labai paprastas. Crowdfunding principu mums reikia labai, labai, labai didelės žmonių grupės, kurie gali prisidėti visiškai nedidelę sumą. Tai gali būti 1 euras, 5 eurai, 10 eurų, 20 eurų. Ir tai mes galėtume pasamdyti visus tos nuostabius žurnalistus, kurie iki šiol dirba absoliučiai nemokamai. Viskas, ko mums reikia, tai kiekvieno iš jūsų. Aš tik sužinojus apie šią idėją, iš karto prisijungiau. Prisijung ir tu, padėk mums auko tu. Balarama, prisijung ir tu, padėk mums.